Rusijos valstybinė naujienų agentūra, remdamasi savo, cituojant, diplomatiniais šaltiniais, paskelbė, kad Ukraina paprašė JAV dislokuoti netoli Charkovo oro gynybos sistemas THAAD. Įdomu tai, kad nors Rusijos ir dalinai Irano žiniasklaida aktyviai eskaluoja šią temą, apie tai pasisakė ir Rusijos užsienio reikalų ministerija, Vladimiro Putino spaudos atstovas Dmitrij Piskov ir kiti Rusijos kalbėtojai. Vakarų žiniasklaidoje šiai temai dėmesio neskiriama. Negalima atmesti, kad tokių sistemų Ukraina tikrai prašė, tačiau abejotina, ar JAV šiuo metu tam yra pasirengusi. Visų pirma, dėl galimo raktinių technologijų nutekėjimo rizikos ir nenoro dar labiau eskaluoti situacijos. Apie THAAD sistemą plačiai pasakojame praėjusioje trumpųjų žinių laidoje. Primename, kad pirmą kartą minėta oro gynybos sistema buvo panaudota realiomis kovinėmis sąlygomis Jungtiniuose Arabų Emiratuose, kur sėkmingai numušė Irano proksių husitų paleistą vidutinio nuotolio balistinę raketą. Europoje THAAD yra dislokuota Vokietijoje, JAV pajėgų. 19-aisiais ji trumpam buvo dislokuota Rumunijoje.